Jis turi ten ačiū. Be bombų švebėso kraujuotų belėtų, kad jis moš pavasarą. Visą reikia akmenų namų prie durų kėdų. Ateisiu aš pavasarą prisėti prie kiekvienų namų. Thank you.
Norėtumėm visus pakviesti, kas turite atsinešę savo mušamuosius instrumentus ir norite kartu su mumis mušti šitą laisvės vienybės bangą aidą, tai labai kviečiame ateiti arčiau laivo ir netgi kas turite būgnelius arba neturite, bet labai norite, kviečiame netgi laivą. Dabar dar turime kelias laisvas vietas prie būgnų, kuriems šiandien diriguoja studija Grok ir Vinetų kaimas, taigi aplodismentais galite juos sutikti. Ir pat, prašom, užeikite, kas dar turite mušamuosius instrumentus, labai kviečiame ateiti, prisijungti tiesiog į mūsų miesto simbolį, į burlaivį Meridianas. Prašom ir vienur, ir kitur galime, labai kviečiame, tai žinoma tinka, tai prašom, gerai. Tai prašom. Yeah.
Vienas toks. Labai gerai. Gerai. Supratau. Vos gal net. Labai nedaug. Vienas du. Gerai. Yes.
Gerbiami klaipėdiečiai ir miesto svečiai, visi, kas turite atsinešę mušamosius instrumentus, tai kviečiame arčiau laivo. Mušamasis instrumentas gali būti tikrai įvairus daiktas ir netgi jūsų žinoma delnai. Ir taigi kviečiame ir paploti, ir groti. Ir jeigu dar turite, tai atsinešę būgnelius, netgi dar yra keletas vadovų laisvų vietų ir laive. Tai laivo dešinėje garbingai įsikūrusi studija Grok ir jų rėmėjai, draugai. O štai tenai tam flange mes turime įsikūrusius Vinetų kaimo atstovus. Taigi aplodismentai, savo parodykite, kaip jūs galite ploti. Šiandien išties ypatinga, nuostabi, kilni ir labai labai graži diena. Nes lygiai prieš 30 metų gyvų žmonių grandinė. O štai girdite. O, aš fantastika. Galite prisijungti visi kartu, klaipėdiečiai. Kągi, tada labai noriu su jumis visais pasisveikinti. Labą dieną, gerbiami klaipėdiečiai ir miesto svečiai. Sveiki gyvi, pakelkite rankas visi. Ar turite nuostabias mūsų vėliavėlės? Vėliavėlės, kuriuose kaip simbolis trys Baltijos šalys, kaip sesės susikabinusios už rankų, taip įprasmindamos išties įspūdingą ir pasaulyje tokį vienintelį buvusį Baltijos kelią. Prieš 30 metų, 1989 metais, mes stojame gyva grandine ir taip iškovojom, tai buvo patiestas tiesiog rankų pamatas Lietuvos nepriklausomybei. Ir šitas nuostabus Baltijos kelias netrukus bus atkartotas, kiek mes žinome visi, 19 valandą šis kelias bus vėl visos tautos vieningos kaip sesės ir mes visi kaip broliai ir sesės stosimės į šį kelią. O klaipėdiečiai nieko nuostabesnio išties ir unikalesnio vargu, ar mes galime sugalvoti, turime tokį nuostabų burlaivį, Meridianas, kuris tikrai yra mūsų miesto simbolis, aplodismentai šiam nuostabiai, naujam gyvenimui prikeltam burlaiviui, aplodismentai, plojimai! Ir tai išties klaipėdietiška, kadangi būtent taip, minėdami Baltijos kelio 30-metį, mes netrukus išskleisime spalvingas trijų Baltijos tautų vienybės bures. Ar pasiruošę mes tai esam padaryti? Aha, matau, kad taip pasiruošę ir išties nuostabiai nusiteikę. Žinom, kad labai daug žmonių, ypatingai tie, kurie prieš 30 metų stovėjo Baltijos kelyje, išvažiavo iš Klaipėdos jo atkartoti. Klaipėdiečiai stovėjo ties Pasvaliu ir mes dar šiek tiek grįšime prie šios istorijos, bet jūsų vienybę patikrinti, ją tiesiog sutvirtinti, aš norėčiau pakviesti studijos Grok atstovą Jotvilą Šviriną, kuris tiesiog visus turėtų užvesti mūsų būgnų ritmam.
Sutikite, Jotvila, aplodismentai, na, kokie mes vieningi. Taigi visi, dėl išilgo turėsime tris tikriausiai gražiausias atgimimo dainas, kurias atliksime visi kartu. Bus būgnai kairėje, bus būgnai dešinėje ir esate jūs čia. Žinau, kad kai kurie atėjote su instrumentais, kai kurie atėjote be instrumentų, bet tas dainas atliksime visi kartu. Ar su delnais, ar su kojom, ar garsiai dainuodami, bet esmė mūsų yra, kad visas tas tris dainas atliksime visi kartu. Noriu patikrinti, ar visi esame pasiruošę. Padarom tokį dalyką, tokią registraciją. Turime visi vienu metu suploti kartu. Pabandom, labai vieningai. Padarom taip. Ir vieną bendrą plojimą. Beveik. Aš tikiu, kad galim geriau. Pabandom dar kartą. Visi vieną bendrą plojimą. Įstikinti, kad galime vieningai pajusti ritmą bendrą. Ir... Neblogai. Dabar mūsų nemažai yra ir tie, kurie neturi instrumentų. Padarysime tokį apšilimą. Pasparksim. Visi kartu. Girdite. Pabandom, dar ir spraksėjimai, plojimai ir gruom per kelius, taip pat, gruom per kelius. Ir tada trep, visi kartu, ir spraksėjimai, plojimai ir keli, ir gruom per kelius. Ir vienas, du, trys, dar kartelį, ir plojimai ir keli ir gruom per kelius ir viens, du, dabar tik tai jūs ir keli viens, du, trys ir stop. Gerai, šiūnoje galim pasipuoti, labai gerai. Apšilimas gerėja. Padarom dar vieną labai trumpą tokį. Kai aš suploju vieną kartą, jūs visi pagrojate ar būgnais, ar kažkokiu turimu instrumentu, ar suplojimu. Atsakote, kai aš vieną kartą, jūs vieną, kai aš du, jūs du. Pabandom. Jūs. Pa. Pa. Labai gerai. Kai aš du, jūs du kartu. Pa. Pa. Vieną. Gerai, kad apšilimas būtų šiek tiek įdomesnis, pabandom šiek tiek apsukti viską. Kai aš suploju vieną, jūs suplojate du, kai aš du, jūs vieną. Pabandom. O, džemės prisijungia. Gerai, šiunuoliai. Ir paskutinis išbandymas prieš bendrą improvizaciją. Aš pagroju, jūs atkartojate, gerai? Turėsiu šitą būgną, galite kartoti, ar ne? Viktoras gali su būgnų komplektu, visi kiti su džembiu, arba bet kokiais instrumentais. Pabandom, aš taip pagroju. Jūs atkartojate. Gerai, ir tęsime šitą ritmą, visi kartu. Ir improvizacija prasideda. Yes.
Gerai, kai suskaičiuosiu iki 4, pasiliks tik dešinioji pusė. 1, 2, 3 ir ava, jūs. Ir 1, 2, visi kartu, ava. Tikrai pavykusiu, esame pasiruošę ir laukiame būrių pakelimo ir visi kartu atliksime 3 nuostabias atgimimo dainas. Ačiū labai, plojimai! Išties, ačiū labai, studija Grok, Jotvilas Žiūrinas, aplodismentai. Taipogi, ačiū labai Viktorui, ačiū labai Vinetų kaimui ir visiems jums, kurie plojate. Ir tikrai įrodėte, kad esate vieningi, nuostabūs, mylintis ir tikrai drąsiai galite sustoti vėl į Baltijos kelią ir dabar, ir po 10, ir po 100, ir po 1000 metų, nes mes 3 sesės tautos esame vieningos ir tikrai šį savo garsą galime skleisti pasaulyje, savo vienybės garsą, vienybės aidą ir nuostabią meilę. Kadangi burlaivis Meridianas yra išlikęs vienintelis toksai visame pasaulyje ir jis yra Klaipėdoj mūsų nuostabiam, mylimam ir pačiam laisviausiame mieste prie jūros, tai norėčiau pakviesti mūsų Klaipėdos miesto savivaldybės vicemerą Arvydą Cesiulį. Aplodismentai, plojimai mūsų nuostabaus miesto vadovams. Sveiki, gyvi, laisvo šalies, laisvo miesto piliečiai. Sveikinu jūs su Laisvės kelio dienos paminėjimu. Būtent Laisvės kelio, nes Baltijos kelias tai daugelį buvo Laisvės kelio pradžia. Ir tas kelias tęsiasi 30 metų. Mes turime įvairių patirčių, gerų ir blogų, tačiau jūsų linksmi veidai, pozityvus nutikimas rodo, kad mūsų gyvenime yra viskas labai neblogai. Tegul greitai įsiskleidžiančios būrės neša visam pasauliui žinia, kad mes esame laisvi ir nepriklausomi ir mes padarysime viską, kad mūsų gyvenimas būtų gražesnis ir geresnis. Sveikinu su švente. Ačiū labai, nuostabi, įkvėpianti kalba. Ir iš ties tų kalbų čia galėtų būti labai daug, nes labai daug tikrai kilių į nuostabių klaipėdiečių stovėjo ir organizavo Baltijos kelio atgimimą, prisidėjo prie mūsų sąjūdžio. Tai tie žmonės jau dabar matyt ruošiasi nuo 19 ties Pasvaliu stovėti vėl šitam nuostabiam ir tikrai nepakartojamam pasaulyje visam Baltijos, kaip ir vicemeras sakė, Laisvės kelyje. Bet vienas žmogus tikrai, kuris prisidėjo prie šio kelio ir Baltijos kelio ir organizavimo ir išties nuostabus visuomenininkas, klaipėdietis, yra čia pas mūsų laive ir sutiko
keletą žodžių pasidalinti apie tuos jausmus, apie tuos sunkumus ir ne tik sunkumus, o išbandymus, kurie laukia prieš 30 metų 1989-aisiais. Ir aš įsivaizduoju, kaip tada jautėsi žmonės, vat dabar būtų likę kokį 30 minučių iki to momento, kai plakė širdis ir niekas nežinojo, ar iš tikrųjų pavyks pasiekti šį rekordą, sustoti į gyvą žmonių grandinę. Taigi aš norėčiau pakviesti labai garbų klaipėdietį visuomenininką, taigi sąjūdžio aktyvistą Dionizą Varkalį. Aplodismentai ir aš labai džiaugiuosi, kad bent šis žmogus yra kartu su mumis. Gerbiamas Aloizai, galbūt, kaip jums, galbūt keletą žodžių sakykite, koks jausmas to momentu buvo prieš 30 metų, koks buvo jausmas prisidėti prie tokio įvykio, ką išgyvenote to momentu? Dar buvo gilus sovietmetis, nepamirškit, kad įmonės dar buvo tarybinės. O ar įvyks šitas stebuklas, ar įvyks, tai buvo didžiulis klausimas. Nes tos įmonės dar vadovavo, ne mes vadovavo, bet stebuklas įvyko, įvyko direktoriai, viršininkai, visi dienų sutarimu įvykdė sąjūdžio idėją. Tai sąjūdžio idėja buvo, ar vyks šitas milijonas žmonių suvaldyti. Tai buvo didžiulį problema, bet pasirodo, kad nereikėjo nieko valdyti. Žmonės patys susiorganizavo, direktoriai skyrė mašinas, kviečia žmonės visose mūsų rajonuose, visur organizavo. Tai yra tautos šventė, ne tai niekas negalėjo priversti milijoną žmonių ateiti ir dalyvauti kaip šiandien šitoj šventėj. Kiek atėjo, ačiū ir tai. O tada galvojom milijoną gyventojų pakviesti, kad jie atvažiuos ar ateis. Bet šitas stebuklas buvo tautos stebuklas, nes nė vienos avarijos neįvyko, jokių konfliktų nebuvo. Aš buvau tada sąjūdžio Seimo narys. Aš nuo Vilniaus iki Latvijos sienas važiavom, tikrinom, kaip vyksta, ar užteks žmonių. Deja, mūsų viltis pasitvirtino, kai kur stovėjai trim eilėm, visur degė laužai, žmonės gėdojo, dainojo. Mes buvom ir mitingus pravesdavom, aktyvinom to žmonės, nes dar visa ateitis buvo prieš akį, dar nepriklausomybės nebuvo. Viskas priklausė nuo tautos ir aš esu dėkingas tautai, kuris sugebėjo įsilaisvinti, deja, be prievartos patys susiprato ir atvažiavo. Ačiū Jums už dėmesį. Ačiū labai, ačiū Jums, nes be Jūsų, be šitų partijos ir laisvės kelio pamatų nebūtų ir mūsų nepriklausomybės, net nebejoju. Ačiū labai ir ne kiek nebejoju, kad pas mus tos vienybės tikrai yra dar labai daug ir mes čia savo buvimu, savo dalyvavimu tai patvirtiname, o prieš išskleidžiant ar pakeliant mūsų nuostabės būrės, aš dar norėčiau padėkoti ir visiems prisidėjusiam prie šio nuostabaus įvykio. Tai būtų Klaipėdos miesto savivaldybė. Aplodismentai! Tai nuostabus burlaivis. Taip, ačiū labai. Nuostabus burlaivis Meridianas ir Klaipėdos jūrinio miesto simbolis burlaivis Meridianas ir jo vadovai Regina ir Aloizas Kuzmarskiai. Aplodismentai! Tai yra Lietuvos aukštoji jūrinystės mokykla. Aplodismentai, kurie įsirikėjo čia šauniai ir neužilgo tiesiog diriguos būrių išskleidimui. Tai yra dienraštis Vakarų ekspresas. Automobiliai CTV, Vinetų kaimas, Grok studija, aplodismentai. O ant Meridiano rėjų, labai nežinau ant kiek patogiai, bet ant rėjų stovi išties rimta UAB MB Partner Center komanda, kurie užsiema pramoniniu alpinizmu. Aplodismentai šiandien nuostabiam aukštalikam ir palinkėkim jiem dar daug labai gerų dalykų. O dabar, palaukit, kas dabar? Iš tikrųjų, tiek Jotvilas minėjo, mes atrinkome tris pačias gražiausias dainas, tai kai tos dainos skambės,
Labai kviečiam visus ploti, dainuoti kartu ir visaip kitaip jausti bendrystę, energiją, meilę, vienybę čia ir visur kitur. Ir perduokim daug energijos žmonėm, kurie jau rikiuojasi, norėdami atkartoti Baltijos kelią. O kuris išskleisti iš tiek tikrai turėtų niekas kitas, o burlaivio meridienas kapitonas, kviečiame jį tiesiog pradėti būrių išskleidimą. Prašome. Pakelti būrės. Slega pančinė viltis, važioja lyg elgeta pajūriu, dvasia tautumų garbės. Kad varpas likimo nuaidi vėl, jūra šiaušia bangas. Sesis iš miego kyla jau, apginti savo vėlės. Bye.
Lietuvoje, bunda jau patyrė. Lietuva, Latvija, Estija. Jelena Tarasovienė, Agita Budrovaitė-Rudienė ir Stebonas Januška. Labo įsventai, nerimėlėm taipėniečiai, galite būti pirmieji įsiamžinę prie šių nuostabių Baltijos šalius vėliavų spalvomis dekoruotų būrių. Taigi pirmieji selfiai tegul apkeliauja pasaulį. Noriu paraginti nepamiršti, mušti būnais ir ploti visiems kartu ir dainuoti, žinoma. Visi, visi kartu. Ir blaškoma ir rūdino ir nauja vieškelį į naują būtį, kur nepačiaus vėjų nužaus. Šaukiu lietuvį, burtis prie lietuvio, ir gyva šeima, ir prie gyvos širdies. Kad tam save, ir sugalai iš prieblandų išteiti, uždengit naują ūkį širdyse. Ir kas palikti vargo naktį vaikas, šausiu aš jūsų protėvių dvasę. Šausiu aš yeah.
Na ir finalinis, sakykim taip, šito mūsų būrio išskleidimo kūrinys, taigi kviečiame visus, visus kartu dainuoti kūrinį Palaimink Dieve mus. Visus, visus kartu. O būgnai netyla, dar vis netyla.
Ačiū labai visiems. Ačiū visiems. Ačiū Valentai Tarasovienį. Aplodismentai. Editai Padrovaitė Rūkienį. Aplodismentai ovacijos. Ir žinoma, nuostabiam klaipėdiečiui Steponui Januškai. Klojimai. Ačiū visiems kalbėjusiems. Ačiū nuostabiam muzikantam. Gerbiamam Aloizui Varkaliui. Didžiausiai dėkingumas. Ačiū Jums labai. Ačiū labai. O dabar norėtumėm, kad štai padėkokime mūsų nuostabiem muzikantam. Aplodismentai. Štai buvo atliktos trys specialios mušamiesiems aranžuotės kūrinių. Ir čia visok jie sugroti. Ačiū labai Jums. Dėkui. O dabar norėtumėm tokią bendrą nuotrauką dar padaryti. Taigi, MB Partner Center aukštali. Tai tikrai gali pamojuoti visiems nuo 5 brėjų. Štaigi jums ir jūs galite pamojuoti atgal. Dėkojame miesto vadovams, kurie tiesiog išreiškė, prisiminė kartu su mumis šią nuostabią Baltijos kelio datą. Ačiū jums labai. Ačiū labai. Taigi, ar pamojavote jau? Aš nemačiau dar. Pamojavote, taigi ačiū labai. Aš dar kartelį nuo širdžiausiai visų klaipėdiečių vardu noriu padėkoti Klaipėdos miesto savivaldybei, žinoma, taipogi Klaipėdos jūrinio miesto simbolio burlaivis Meridianas vadovams Reginai ir Aloizui Kuzmanskiams, taipogi Lietuvos aukštai jūreivystės mokyklai dienraščiui Vakarų Ekspresui, CTV, Vinetų kaimui, ar dar yra grojančių ten, bum bum bum. Vinetų kaimui ačiū labai, žinoma, studijai Grok, parodykite, ar dar turite energijos. O ar girdime dar jūs? Ačiū labai, ačiū visiems dalyvausiems. Taigi, prašome, siūskite šių būrių vaizdus visam pasauliui. Ir taip rodykime visiems, kad dar esame vieningi ir dar ne vieną kartą, jeigu reikės, vieningai, ištikimai sustosime Baltijos kelyje ir ne tik Baltijos, galbūt ir Europos ir visose keliuose, kokių dar reikės, kad Lietuva įrodytų savo vienybę, nepriklausomybę, savo meilę ir energiją. Ačiū visiems dalyvausiam, taigi fotkinkitės, fotografuokit ir būkite vieningi. Yeah.